Sveiki, mėlyjei, su jumis sveikinasi Vytautas ir iš karto turiu dvi naujienas, turiu vieną gerą ir vieną blogą. Pradėsime nuo blogos. Bloga tai, kad įsitrynė mūsų visas projekto miesto serverio papkė, failai galima sakyti, ir tai galite dėkoti JazzHostui, nes JazzHostas tiesiog nepadarė backupo. Aš galvojau, kad bus backupas, nes jo, tiesiog baigėsi hostas, aš jam flūdinau Skype'ą jau prieš visą savaitę ir jie tiesiog mane ignoravo, pasibaigė hostas, praėjo dvi dienos po hosto išjungimo ir sužinojau, kad jie nesaugo backupo. Tai visi failai įsitrynė ir aš buvau šokę, pizę galvojau bus nafik, nebedarysiu jokių projektų ir tiesiog jaučiu, net nebenorėjau iš viso net filmuoti, nieko nebenorėjau daryti. Tai jo, žiauriai numušė nuotaiką ir atsirado, kaip sakoma, vieno dalyko žlugimas, tai skatina kito dalyko pradžią. Tai taip ir buvo iš esmės. Kai sužinojau, kad viskas yra šuniui ant uodegos išėjo, ai, dar norėčiau atsiprašyti visų, kurie įdėjo labai daug darbo į šitą projektą. Žiauriai atsiprašau, žinau, koks tai jausmas. Ir jo, patikėkit, kaip nors jums atsilyginsim. Ir jo, tai atidariau dabar naują serverį su daug žmonių pagalbos, tai yra viskas labai fainiai čia ir viskas automatizuota. Tai norėčiau, va kaip yra nauja ta gera naujiena, tai naujiena ta, kad atidariau serverį. Ir tai serveris yra survival. Serveris atsidarys šiandien 2 valandą. Šiandien 2 valandą, 14:00. Tai visi galėsite ateiti ir žaisti. For free, nereikės nei centą mokėti. Bet jeigu norėsite gauti pranašumų, reikės šiek tiek pamokėti. Taigi, pristatykime šitą serverį jums šiek tiek, ne? Kad susidarytumėt bendrą vaizdą. Kaip matote, viršui rašo jau prisijungę žmonės, 1640, ten rašys visokią nesąmonę. Ir jo, atsirandate šitame spawne. Toksai neblogas, gan įdomus, turime ender chest, jeigu jums reikės, turime crafting table paruošę iš karto ir daug sainų informacijos. Unbound galite pirkti mūsų svetainėje. Svetainė yra projektasmiestas.vu.lt. GVIP paslauga. Tai tiesiog parašote /GVIP visą informaciją. Galite daryti žmogui netgi NVC, kad matytumėt pavyzdžiui jo inventorių, ar išytina ar ne, ir iš karto galite dėti baną. SVIP paslaugą turime, rašome SVIP. Taipogi, kaip matote, 7 litų mėnesiui, GVIP 10 litų mėnesiui, nėra labai brangiai, labai daug gaunate privilegijų, tai visas privilegijas galite matyti mūsų svetainėje, parduotuvėje, toliau VIP paslauga kainuoja 5 litų mėnesiui, ir kas svarbiausia, tai, kad kai jūs įsiunčiate tik žinutę, iš karto per sekundę gaunate visas paslaugas, tai viskas yra automatizuota ir labai gražu. Tai turime kitą dalyką, tai yra /jobs, turime darbų sistemą, toliau turime parašykite /darbai ir sužinosite, kaip reikia dirbti ir kaip išeiti iš savo esamo darbo. Va, turime dar vieną paslaugą, tai yra skraidimas, gaunate fly, galėsite taip skraidyti, bet būsite su game mod 0 vis tiek. Tai va, turėsite skraidimą, tai yra 3 litai savaitėj. Nemanau, kad labai brangiai, bet šitas pranašumas labai geras, manau. Kaip užsidėti nuo savybę, kaip pradėti žaisti survival, tai taipogi parašysit, viskas yra, viskas veikia. Ir kaip minėjau, jeigu norite užsisakyti kažkokią tai paslaugą, rašote /paslaugos ir visos paslaugos jums bus parašytos. Taigi, einate į serverį, paks, čia einate tiesiai ir turime iš karto banką. Bankė, ką reikia daryti, tai nusimti pinigus. Kaip matote, informacija yra visa parašyta, 23 minutės jau paržaidžiau, pasijamu pinigus ir galiu juos leisti šopę. Turime nederį, turime N pasaulį, turime enchanting roomą štai čia. Nu, čia parduotuvė galėsite leisti, ką norite, pirkti, ką norite. Enchantment roomas, ateinate įsienchantinate, ką norite. Ir taip toliau. Nu, manau, labai neblogai. End pasaulis yra netgi, galėsite tenais ender perlų pasirinkti. Turime daug varpų. Daleiskim varpų, VP. Atsirasite čia, turime ender chestą, kaip tik, jeigu norėsite pasimti dar kokių itemų. Ir tada varp, VP arena. Ateisite, galėsite pasikovoti, kol kas pastatėme tik tokią areną, bet bus arena žymiai didesnė, dabar yra statoma. Nu, aš šiek tiek ją parodysiu, varpo arena 2. Aš jums šiek tiek ją parodysiu, ji yra under construction ir kaip matote, ji yra žiauriai gražiai statoma. Tai tikiuosi, ji bus nebloga ir pažiūrėsim, kas čia bus, kaip matote, labai didelė bus. Tai jo, gerai,
grįžtame į spawn. Jeigu norite pamatyti visus varpus, tai slashas varps ir, kaip matote, turime bankas, endas, magija, nether, parduotuvę, pvp, pvp arena, pvp arena 2 ir survival. Kas yra survival, tai varp survival, einame pažiūrėti. Ir atsirasti šitoje vietoje. Peržengėte liniją, jūs esate nebesaugioje zonoje ir galite eiti ir gyventi. Taigi, mūsų spawnas atrodo štai taip. Labai, manau, gražus, labai nuostabus, yra daug paslėptų tenais vietų, kur galėsite ateiti, yra netgi secret roomas, kurį mes padarėme, galėsite susirasti. Ir kaip minėjau, serverio atidarymas yra 2 valandą, 14.00. Pradėsime streaminti 13.30, tai Twitch'e, twitch.com/minecraftgamingprods, bus linkas description'e, galėsite ateiti pažiūrėti. Viskas bus saugiai. Kaip matote, tenais, kur raudona vilna, tenais dar saugi zona viduje, o išorėje jau bus baba. Galėsite gauti į kaulus. Tai jo, jeigu norite eiti gyventi, viskas, informacija yra, kaip pusidėti nuosavybę ir taip toliau. Taigi, manau, kad šitas projektas keliaus toli, nes mes dirbame su Bairustas ir Laikiuks kolektyvu. Tai, manau, viskas bus čiki. Tai jo, pasimatysime per live streamą ir tikiuosi, kad ateisite. Taigi, jeigu norite, taipogi, dar vienas dalykas, jeigu norite užsisakyti paslaugą, jūs jau galite užsisakyti. Netgi, jeigu nesate serveryje, tai štai jum linkas, projektas miestas.vu.lt/parduotuvė, labai lengva. Bus description'e šitas linkas. Jeigu norite užsisakyti paslaugą, eikite į svetainę, užsisakykite ir tik atėję į serverį gausite paslaugą. Taigi, ką gauna VIP'as? Gaunate VIP kitą. Kit VIP. Ir gaunate, manau, neblogų dalykų kaip VIP'as. Gaunate Diamond gerą setą. Gaunate 3 Golden Apple, 10 Diamantų, Bottle of Enchantment porą. Nu, labai, manau, neblogai. Tada gauna kit S VIP. Čia yra už 7 litus. Super VIP, man atrodo. Taip. Super VIP'as gauna šarvus, netgi jau gauna, deimantų gauna, netgi 3 bottle of enchantment, gauna emeraldų, batus, gerai batai, golden apple, apple paprasti ir monster spawner. Va šitą monster spawner galėsite editinti, galėsite dėti kur norite ir galėsite jį iškasti. Tai labai geras dalykas, manau. Kit gold whip. Gaunate, palaukit. Jo, gaunate beveik tą patį, bet gaunate anvilą, 5 anvilus, gaunate 2 daugiau deimantų, gaunate šarvus, gaunate kardą, gaunate 2 daugiau golden apple'ų ir taipogi monster spawner. Jeigu norėsite nusipirkti papildomą ginklą ar papildomą setą, tai tiesiog gausite kitą items. Šitas setas kainuoja 10 litų, bet pažiūrėkite, koks jis galingumo. Kardas, Unbreaking 3, Sharpness 3, Fire Aspect 2, Unbreaking 3, Protection 4, Unbreaking 3, Protection 4, Unbreaking 3, Protection 4, Golden Apple 10, Unbreaking 3, Protection 4, įsivaizduojat kokią galingumą. Ir jeigu norėsite nusipirkti kardą, tai turiu sword, man atrodo taip, ir gausite žiauri galingą kardą, jis kainuoja 5 litus, taip, Unbreaking 3 ir Sharpness 5 netgi, Fire Aspect 2. Bus žiauri galingas šitas kardas mūsų serveryje, jeigu norėsite nusipirkti, viskas yra paslaugose. Tai bus tiek šitam serveriui, manau, aprodžiau kaip ir viską. Jo, jeigu tik ateisite į serverį, nenusiminkit, visą informaciją čia, jeigu reikės pagalbos, būtinai rašykite mum, mes būsime serveryje, bus adminai, štai vienas adminas jau, laukia nesulaukia streamo ir jo, pasimatysime per streamą, tikiuosi būsite. Ir sakau jum kol kas, iki.